sanatorio, tad jie tapo šilta, tad sveikinam visus susirinkus į gražią kultūrą šventę Dovilų etninės kultūros centre. Su pavasariu visus. Visi ką paukštukai susirinko, padainiauti vieni kitų paklausyti, pasidžiaugti ir kasikus į kazytis pasveikinti. Šiandien turam kazytis pyragą, kad rūtmonai mums iškepė lažupiškę dicetą keltinį. Tad būsit visi aptarnauti. Oni kviečiam aglomę. Thank you.
vokiečių numerį, atsisėda į ten. Per, jau praėjai nėra, kad nieko, niekas nieko nes. Jau galvot, kad tas yra užpėdės. Žiūrėtas, arbūzas jau supoma, ko daryti. Paėmė tas ciguanston, supaus arbūzą, tik išnėti lau, šliaušt, į krūmą tai išnėti. O krūmas tu dar zoičių subėjai. Tas varžtelis į balondą, tik strikt, ir nubėgai krūmas. Va, ciguans lėko paspai šau. Kūzi, a tu savo motinus nebažiūrėjai. Kelius per Jorgėlius, kam apelius, Ramštadrylė, neįgardau, Ramštadrylė.
jautis miltų, kiaulė lašinių, karvelis druskos, pėra žirgas karbonininkų, karba ant kalnų, karga nuo kalnų, karga graži jauna kasa, o ant jos šilta esa. Netoli ėl, mažai išmokom, toliau veiks, daugiau išmoksim, grįšim ir jums pasakysim. Thank you.
toks ir sapnų apie kalnėjus. Tu gal vis bet vyšlo pamažas. Vėstis gal dar atgrįsit man pamažas. Nu, lapė sapnų, nu gerai. Lapė ir mėsli. Nu, kaip dabar blokam, man visko nilgstam su jės. Ir mum nebėg su barso. Tai ir lapė sapnų. Tu eko, tu ir mum ruoš, tu ir mum aš pasakau. Ir vilks patriuškas išvalgo, bet jis taip nema, bet vėliau atsiminti, kai jam kažkas sužiūrė, o kai sužiūrė, jis sakė, lapė, kum tu čia dirbė, lapė sako, jau nusilaužo šakelį ir troškinį, o aš tikrųjų jinai jėdi iš krepšį, polina, polini, išjėdi, jau nebetali orvą, lapė sako, vilkų susporto, nebetali orvą. Vilks ir sako, o ką ne, gal parodys, ar sako, nerodys. Jis vienas. Vilks, lapis sako, tu ekos išvešus. Man krepšis toks, net nieko. Vilks sako, o ką galėtis, tu eko, didelė žingsnės važiu. Sako, kad sako, ką pats sėdžiai.
žino, jeigu Anė ne per šiaudą nepardė. Ačiū, mėlė, virk viešelė, kad lavoną sudėtų. Kad su maškinaus neišsitėtų. Kad tave kiaunį išsėtų. Kad Anė ką parklę sudartė. Gerė, venam, končiu. Thank you.
iškentėti. Kol jauga ką pavers, koks vynę būtų. Na, vėl tau sako, kad jį velsime namų, kas iškės negal.
pasijojau, per žolę gėlę pasilaužiau, o kino šakiai neteibova. Thank you.
esame ant anksčiau nuskaitome ar vakarėlį jūsų finų kelių žiūrėjai. Tai kadangi jau baigėsi, kad taip linksmai groja? Nu jau groja, nes jis neapsivezės, jau į gavienę ateis. O po velykų veselės tap iš gausybės ragoje. Veselinėjime iš motiko nepasiliau. O aš to tik tą žinau, tu iki daiką mamą Zainiau. Rinkos, na tai grožės, bet įdojai su modeliu. Ой, твой дом, как ты, дядя.
abedus. Mas tem que ter gelis lauta nos cadetos. Ar su kokį nors ryškų realistal dainių, ar gėlių, ar kokį dainių padarinių, tolo gėlių. Ką tu dainu apie jį? Ой, дядя, корто бандровое, белкото премон. Решиля отвое, белкото премон. Решиля отвое. Шатея сугришты, гермони поимки, вода варна вновь. Шодяли organizovai ruošai visokių saldavų, tam mes ir atvežėm su mėlėmės.
Frikadelių su šveitėliu kaimą iškeptumėt didelės valgyti. O mes su mažas kaputėlės pradėjom praeiti. Lengviau tik šiuo. O mes užlipom visi iš to pusėje ir vaka, nes esam mes šeimyną visą reikinį kaimą. Aš tik dabar prašytų vakų, kad išgarčiau. Pas jau, žinokit, kaimį, jokių scenų nėra. O, pas mumis scenų nėra, mes pirmą kartą išlipom už tokį aukštą daiktą. Tai jau jūs jam suprapuočiai. Pat mums čia dabar išės, o mes sakėm, didelė drebė, jau tik patinka mano vyras, sakė, kaip smagės. Tai jau jūs didelę plūkit, išimsukit, tiesi jie, kaip kas ne čia prabūti. Nu ir vadu apirkti didelę pasirinkti, sakyti ir kamtis, bet jūs jau braukti. Čia jie būtė yra, čia yra netiekiai, bet čia gal jie turėtų laikus pristatyti. Aš vis pripaulau prie savo, aš žinau, kas tas yra, aš žinau, kas tas yra, nes mes irgi dabar pagaisam vieną šokį, kur krajėje, a ne ciroliokiai būtų. Man atrodo, kažkas krajėje, bet formuoti. Thank you.
tokį vakarą folkloro šokį. Ir tą šokį, sakė, jaunimo tarpe ir pats populiariausias. Yeah.
jam pas jumis. Ir sakom, saulė šveikia. Paukštelė greit pradės vis vypauti. Ir ateis pavasaris. Ir jau, kaip sakant, jau su Kazimieru, penkis paskrenta, ne? O ką paskrent penkis, ką paukštelė pradės vypauti, didelė noras kuo. Meilės nuos. Meilės nuos didelė. O jūsų, a jūsų dovilų šir koks nors senderis? Jis. Jis, senderis. Aš, sako Lietuvos, sako, jie dėvei nutarim, kur neturėtum savo senderį. Aš nežinau, ką panaudojasi, bet aš jums papasakosiu tokį dalyką, ką apšinokit šitą veinam laimę. Tik 40 metų suėjai visas čiuotis kaimą ir visas gimenis, sako, jo, niko nekanėmis. Irgi susirgs, nebus kam stiklinį vandens pagauti. Jums dar 10 metų. Jau čiuotis suėjai vis, sako, jo, tau į marėkį surado, visų jau tu žarėkis. Ates mertis, nebus kam vandens stiklinį pagauti. Pagaliausi žarėkis. Gyvena 20 metų su Marija kapšau suratė. Ale žino, kad ateis mertis, Jonis Golvovo ėmės dirbti. Ale, o miršt, o
pagėjo. Na ir visą kiozį jums atvežim. Sveikinimus prie kuleskėjimą. Na ir blos norim pateikti jūs pur dainėjų. Feinių tokių dainėdo, kaip tam ilgą kelių, kad ramzumai merkėti iki vaikelius apie. Kur abie ateikti į panus variausius apie kėlių kėlėlė į mesnėjų. Na ir kiti pradėkim, tada būsime išrykti dainos. Virš manis dangaus, iš kastelino, iš Klaipėdos, iš Karaliaučiaus, iš Klaipėdos, iš Karaliaučiaus, koks kalokavau, aš 300, iš 300 viens tepatiko, iš 300 viens tepatiko. Thank you.
Hey!
Thank you.
žalėja. Kapapinys viniuojas aplink monakuojas. Žadėja visą svietą žuolynų. Suskabyti, čia mane į prikuojį sukrauti. Ir tau negaila nuo boba. Ir tau pagaila nuo žuolynų. Nu pagaila, yra nuo žuolynų. Nu ką mane į reką, kapumona kuoja žydės, o visų sviet bus pažeidų. Nu žydės, visą žuolyną. Neblėta, mylėina sutrinta žaidėm, punktų apžėlė. Na va, ir prabėga gyvenė. Bet mes norom anon sustabdyti ir padainiauti dainėlių iš savo jaunyšį. Oh!
Время для шведы. Лазер, что это села шведы.